Ačiū. Labai ačiū, kad pakvietei kalbėti apie šitą temą. Ir ar galėtumėj perspėti mane, kai bus apie 45 minutės praėjusios, gerai? 45. Gerai. Nes aš norėčiau, kad po to galėtų žmonės savo mintis iškelti. Gerai, tarp kitko, Eligijus neminėjo, kad per šitos kelkis Kristuje būrelius mes jį vadindavom religijom. Gerai, jau daugiau negu 20 metų svajoju parašyti romaną apie Eglę Žalčių karalienę. Angliškai. Mintis parašyti tą knygą kilo perskaičius Guy Gavriel Kay istorinius fantastinius romanus. Kiek iš jūsų esat skaitę? Niekad. Jis, pavyzdžiui, rašo apie viduramžių Italiją. Ir na, yra fantazija, burtininkai, viskas, bet aiškiai viduramžių Italija. Kita knyga yra apie viduramžių pietų Prancūziją. Ir na, istoriškai yra autentiška ir kultūriškai galėt pažinti ir panašiai. Deja, jis dar nesukūrė romano apie senovės Lietuvą. O toks romanas būtų labai įdomus. Aš įsivaizduoju, kad toks romanas vyktų Gedimino laikais. Nes buvo daug smurto, politinių intrigų, neišaiškintų istorinių mįslių, gamta, kuri prisidėjo prie tautos gynimų, grumtynės tarp net trijų tikėjimų – pagonių, katalikų ir stačiatikių. Visi grūmėsi dėl Lietuvos. Tai laikotarpis, kai Lietuva stovėjo ant pokyčių slenksčio. Ji dar buvo pagoniška, bet jau mezgė ryšius su krikščioniškom valstybėm. O dramatiški pokyčiai gali padėti išryškinti tautos savitą charakterį, tai, kas jai yra esmiškai būdinga. Irgi tokiai knygai svarbu fantastiniai elementai, o lietuvių tautosakoje daug fantastinių elementų įdomių. Pavyzdžiui, laumės. Jos gal pačios ryškiausios lietuviškų pasakų būtybės. Gražios, moteriškos, pasiimdavo ir užaugindavo laukuose paliktus kūdikius, viliodavo vyrus, bet nenorėdavo su jais pasilikti. Antra būtybė – kaukai. Maži žmogeliukai, kurie gyvendavo arti žmonių, kartais jų namuose ar ūkio pastatuose, geriems žmonėms neždavo reikalingų daiktų, daugindavo derlių, užtikrindavo gyvulių sveikatą. Negalim užmiršti ir žalčių, dievo pasiuntinių, ar gyvųjų akmenų, kurie galėjo plaukti per upę, medžių, kuriuose apsigyvendavo mirusiųjų sielos, aitvarų, kurie baustavo gopšuosius ir prisirištavo prie gerųjų ūkininkų. Tikrai išeitų puikus, fantastinis istorinis romanas. Bet nepakanka romaną pripildyti įdomiomis mitologinėmis būtybėmis bei įdomiais istoriniais politiniais įvykiais. Kaip naudoti juos, kad jie atskleistų autentiškas senovės lietuvių galvoseną? Tokio romano esmė, kaip to Guy Gabriel Kay, esmė yra ta, kad veikėjai žvelgia į pasaulį ne 21 ar 20 amžiaus žmogaus akimis, o senovės lietuvio akimis. Kaip nugalėti polinkį į viską žiūrėti pro šiuolaikinę pasaulėžiūrinę prizmę?
čia gali padėti lietuviškos pasakos. Ir vienas seniausių ir autentiškiausių lietuviškų pasakų yra Eglė Žalčių karalienė. Ji lietuvių mylima pasaka, nors ji nėra patogi, nedžiugina laiminga pabaiga, nesutampa sklandžiai su mūsų įsitikinimais ir požiūriais. Imant šią pasaką nagrinėti, iškyla sunkus klausimai. Pirma, pagalvokime apie Žilviną. Kodėl Žilvinas nesiperša eglei jaunikių pavidalų, nors atrodo galėtų tai daryti? Juk vėliau, kaip jos jaunasis, jis žmogaus pavidalų ją pasitinka ant marių kranto. Ir kodėl jis, Žalčių karalius, nenuvyksta pas eglę jos parsivesti namo? Ir kodėl jis nekeliauja su egle jos giminių aplankyti? Ir kodėl galų gale jis draudžia jai lankytis pas giminės? Mes nežinom. Antra, pagalvokime apie brolius. Ar ne kvailai jie pasielgė nužudydami Žilviną? Nejaugi jie nesupranta, kad eglė negalės jiems atleisti. Nejaugi jie tikrai galvoja, kad jiems nužudžius Žilviną, eglė galės vėl gyventi su jais, lyg nieko nebūtų atsitikę. Ir kaip pateisinti jų elgesį naudojant smurtą prieš eglės vaikus? Galų gale, kaip broliai, kurie be abejo buvo pagonis, galėjo nužudyti žaltį? Juk žaltys buvo Dievo pasiuntinys. Jo nužudimas turėjo būti šventvagystė. Mūsų akimis žiūrint, jie buvo tikri niekšai. Apie eglę taip pat iškyla sunkių klausimų. Jis seserų pamokyta sutinka pameluoti žalčiui, kad tekės už jo, nors visai nežada to daryti. Panašiai veidmainiškai elgiasi vėliau, kai raganos pamokyta atlieka tris sunkius Žilvino užduotus darbus. Ir eglė neklausė Žilvino, kodėl jis draudžia jai lankytis tėviškėje, neklausė jo, kodėl jis mano, kad galės žūti, jei beviešint pas brolius ir seseris. Ji nesidomi, kodėl reikės šaukti, jei negyvas atplauk, kraujo puta. Ir kodėl eglė brolių nekaltina už žalčio nužudimą? Net neprikaištauja jiems. Verčiau, ką ji padaro, pati save ir vaikus nubaudžia, paversdama visus į medžius. Kodėl baudžia vaikus? Juk jie nieko blogo nepadarė, nebent gal mažoji drebulėlė. Ir vis dėl to, nepaisant visko, ji mums lieka simpatiška pasakos herojė. Ir mes ją užjaučiame. Nepaisant viso to, aš manau, kad šią pasaką sukūrė moteris, nes pasakos centre stovi eglė ir ji pristatoma su meilė ir supratimu. Tik nuosekliai atsakius į tuos visus klausimus apie Žilviną, eglę ir jos brolius, bus galima suprasti šios anonimiškos senovės lietuvės pasaulėžiūrą. Ir naudojant šią pasaulėžiūrą, sukurti pasaulį ir veikėjus, kurie autentiškai atspindės senovės Lietuvą, o ne kokią 20-o amžiaus Lietuvą.
pasakos pradžioje sužinome, kad Eglė yra jauniausia dukrelė 15 vaikų šeimoje. 12 brolių ir 3 seserys. Ji visų mylima, pati mylimiausia visoje didelėje šeimoje. Be abejo visų lepinama. Atsiranda jaunikis, kuris jai pasiperša. Tai žaltys, ne žmogus, nors ir kalba žmogaus balsu. Jis nenaudojo smurto iš Eglės pažadui išgauti ir neįsižeidžia, nesupyksta, kai Eglė jam melagingai duoda pažadą, nors be abejo supranta, jog jos pažadas yra paviršutiniškas. Jis kantriai laukia pažado ištesėjimo, o Eglė, paklususi seserims, duoda žodį, bet greit jį užmiršta. Tuo būdu pasakotoja išryškina dviejų veikėjų asmenybės – kantrų protingą Žilviną ir paviršutinišką jauną Eglę. Po laiko žalčių karalius atsiunčia gaują žalčių Eglės parsivesti į naujus namus. Tėvai, nenorėdami prarasti mylimos dukrelės, jiems iš eilės į karietą pasodina baltą žąsį, baltą avelę ir karvę. Žalčiai neatskiria gyvulių nuo mergelės. Tik gegutės perspėti jie sužino, jog buvo apgauti ir 3 kartus turi grįžti tikrosios jaunosios pasiimti. Pasakotoja nepaaiškina, kodėl Žilvinas pats neatvyksta jaunosios pasiimti. Tačiau faktas, kad jis giminėm nepasirodo, paženklina jį kaip nepažįstamąjį, kaip svetimąjį. O faktas, kad žalčiai neatskiria gyvulių nuo mergaitės, šį visišką svetimumą pabrėžia. Galime įsivaizduoti, ką jaunoji Eglė patyrė keliaudama per mišką pas savo jaunikį. Ji keliavo į nežinomybę, į visiškai svetimą gyvenimą. Taip kaip kiekviena iš mūsų. Naudodama žaltį kaip jaunikį, pasakotoja dramatiškai atskleidžia jaunos nuotakos patirtį. Ištekėdama jį palieka mylimos šeimos prieglobstį ir išeina į svetimą nežinomybę. Panašiai ir Eglės šeima patiria skaudų praradimą tai svetimai nežinomybei. Žilvinas pasitinka Eglę ant marių krantų kaip gražus jaunikaitis, ne kaip žaltys. Ji įsimyli žaltį ir jie sukuria šeimą. Gimsta ir auga 3 sūnus ir 1 dukrelė. Santokinis gyvenimas laimingas. Praeina 8 metai ir per tą laiką Eglė užmiršta tėviškę. Ja prisimena tik, kai vyriausias sūnus paklausė apie jos tėvus ir šeimą. Prisiminusi pasiilgsta jų ir svajoja juos aplankyti. Tačiau Žilvinas griežtai draudžia jai grįžti namo, užduoda 3 neįmanomus darbus. Tik juos atlikusi Eglė galės lankyti tėviškę. Pasakotoja nepaaiškina, kodėl Žilvinas taip elgiasi. Tačiau jo elgesys dar kartą pabrėžia jo svetimumą, jo atskirumą. Ne tik tai, po 8 santokos metų jau yra susikūręs naujas atskiras vienetas, nauja šeima, kuri saisto Eglę pareigomis ir atsakomybėmis. Šios pareigos yra atskiros nuo tų pareigų, kurias ji turėjo tėviškėje. Tos pareigos yra svetimos Eglės giminėm, tos naujos pareigos. Bet ją saisto daugiau nei senosios atsakomybės. Pasakotojos požiūrių ne tik Žilvinas, bet ir visa Eglės jauna šeima, taip pat ir Eglė,
giminėm yra svetima ir atskira. Žilvino draudimas pabrėžia šį atskirumą. Eglė vyra apgauna. Žiniuonės padedama atlieka užduotus darbus ir gauna leidimą išvykti į viešnagę. Ji nebando išsiaiškinti, kodėl jos vyras taip primiktinai draudžia jai keliauti pas senuosius tėvus. Kodėl jis taip daro? Kodėl jis taip daro? Eglė nujaučia, kad turėtų klausyti Žilvino. Jo balsas yra lyg sąžinės balsas, griežtai primenantis jai jos šeimyninę pareigą. Iš tiesų, kadangi Žilvinas yra žaltys ir Dievo pasiuntinys, galime net prileisti, jog pasakotojus požiūrių žaltys išreiškia Dievo valią. Eglė turėtų pasilikti su vyru ir jo klausyti. Eglė nenori klausyti sąžinės balso. Ja vilioja jos svajonė vėl pamatyti tėviškę. Bet ji negali ginčytis su sąžinė, todėl ji sąžinės balsą nuslopina. Nesiteirauja, kodėl Žilvinas neleidžia jai grįžti pas giminės. Ir todėl pagalbos kreipiasi į žiniuonę raganą, kuri yra gudri, bet neišmintinga ar dora moteris. Užvaldyta savo svajonės, pastačiusi svajonę aukščiau už šeimininę pareigą, Eglė prieš vyro valios grįžta su vaikais į tėviškę, palikusi vyrą namuose. Plėtojant šią mintį iki galo, pasidaro aišku, kodėl Eglė nekaltina brolių už žalčio nužudimą. Ji pati supranta, jog jo žūtis yra pasekmė to, kad ji pastatė savo svajonę aukščiau už savo pareigą. Jos nusikaltimas didesnis už brolių nusikaltimą, nes ji žinojo savo šeimininę pareigą, bet jos nepaisė. O broliai žalčio nepažinojo, jis buvo jiems svetimas, jie nejuto su juo turi kokį ryšį. Kaip Eglė galėjo kaltinti brolius, jei jos kaltė buvo didesnė? Dabar pagalvokime apie Eglės brolius ir seseris. Jie nėra matę Žilvino. Jis lieka jiems svetimasis, žaltys. O Eglė yra mylimiausia jų sesutė. Jie nepagalvoja, kad Eglė jau yra svetima, kad ją saisto naujos atsakomybės ir pareigos, kurių jie net neįsivaizduoja, nesupranta ir nepažįsta. Jie prisimena, kad Eglė nenorėjo išvykti iš namų pas žaltį. Jie svajoja susigražinti ją į savo tarpą, tokią, kokia ji buvo, kad šeima būtų tokia pat, kaip buvo anksčiau. Nužudo žaltį, kuris yra didžiausia tos svajonės išsipildymui kliūtis. Mylėdami sesutę, nepažindami ir nesuprasdami atskiros jaunos šeimos, jie galvoja, jog savaime aišku, kad Eglė norės pasilikti namuose su jais, su savo šeima. Juk šeima yra viskas. O ką jie galvoja apie Eglės vaikus? Kaip vaikai, jie dar nesupranta, juos reikia pamokyti. Kartais tai reikia daryti rykštėmis, jei jie neklauso suaugusių. Taigi vaikai iš meilės ir ištikimybės tėvui tyli, o dėdės, nepažindami Žilvino ir neįsivaizduodami pareigos ryšių, kurie saisto vaikus su tėvu, muša juos, nes galvoja, kad vaikai nesupranta, kad Eglė priklauso šeimai, iš kurios ji buvo pagrobta. Vaikai turi dėdėms paklusti. Pasakotoje dramatiškai ir nuosekliai išgvildena šeimininės pareigos idėja, kad nauja šeima yra atskiras dorovinis vienetas, kuris reikalauja pasiaukojimo ir svajonių atsisakymo, kad naujos šeimos užangažavimai viršyja visus senus saitus.
Kiekviena šeima turi atskirą dorovinių saitų hierarchiją ir šeimos nariai turi tiems saitams nusilenkti, jiems pasiaukoti. Tačiau kodėl pasakotoje galvoja, kad eglė turi paversti vaikus į medžius, juk jie nenusikalto šeimininiams saitams. Eglės kaltė nėra jų kaltė. Mūsų akimis žiūrint, eglės elgesys su vaikais yra nesuprantamas, nepriimtinas. Tačiau pasakotojos akimis eglė turi tai pasielgti. Ką tai reiškia apie jos pasaulėžiūrą? Kai broliai nužudo Žilviną, nors to nesupranta, jie tuo pačiu sunaikina Žalčio šeimą. Sunaikina pareigos ryšius, kurie saisto vaikus su Žilvinu. Jie lieka lyg beverčiai, jų gyvenimas be prasmės. Čia pasakotoje iškelia ne tik kaltės, bet ir prasmės bei žmogiškosios vertės klausimą. Be šeimos vaikai netenka žmogiškos vertės ir prasmės, kurias jiems suteikė šeima ir šeimininės pareigos. Pasakotojus požiūriu, jie turi pavirsti medžiais, nes jie nebėra pilnaverčiai žmonės. Jie nebeturi šeimos, nebeturi prasmės. Pasakotojai ir eglei šis požiūris nėra keistas, jis yra teisingas. Todėl eglė paverčia save ir vaikus į medžius. Gedimino laikais įvyko Pilėnų tragedija. 1336 metais kryžiuočių užgultos tvirtovės gyventojai lietuviai, matydami, jog jie bus nugalėti, visi nusižudo ir nužudo vaikus, senelius, visus pilies gyventojus. Užėmę tvirtovę, kryžiuočiai neranda ne vienos gyvos dvasios. Čia aiškiai paralelė su eglės pasaka. Tvirtovės gyventojai sudaro atskirą moralinį vienetą su atskirais moraliniais saitais, kurie suteikia kiekvienam gyventojui žmogišką prasmę ir vertę. Pilies gyventojai žino, jog šis vienetas bus sunaikintas. Vieni iš jų žus, o kiti bus paimti į vergiją. Jie pasirenka mirti. Ne iš perdėto savigarbos jausmo, ne todėl, kad gėda kryžiuočiams pasiduoti, ne iš didelio sielvarto, bet todėl, kad atskirti nuo šeimos jie praras žmogišką vertę, jų gyvenimas taps bereikšmės ir bevertis. Mirtis yra vienintelė garbinga išeitis. Lietuva buvo paskutinė pagoniška tauta Europoje. Ir čia matome paralelių su eglės pasaka. Pagonybė sudarė platesnį vienetą, saistantį lietuvius įvairiom pareigom. Tai galėjo būti pareigos kriviams ir dievams, pareigos vaikams ir jų auklėjimui, pareigos prosineliams ir bendruomeniai ir panašiai. Tos pareigos suteikė lietuviams žmogišką orumą ir prasmę. Stiprus lietuvių pareigos jausmas, išryškintas eglės pasakoje, be abejo prisidėjo prie pavėluoto krikšto. Gal tas jausmas taip pat prisidėjo prie Gedimino mirties? 1341 metų gale čekų misionieriams atvykus į Lietuvą Gedimino krikštyti, jis buvo nužudytas. Ar pagonys jį nužudė? Tai nuosekliai išplauktų iš lietuvių pasaulėžiūros. Kaip galima sugriauti tuos saitus, kurie jungia visus pagonys ir suteikia jų gyvenimui reikšmę? Panašiai eglės broliai galvojo apie Žilviną, kuris pagrobė eglę iš jų šeimos. Tačiau galėjo būti ir kitų politinių priežasčių dėl Gedimino nužudimo. Nei stačiatikiai, nei kryžiuočiai nenorėjo, kad jis apsikrikštytų. Gal jie net susijungė, norėdami sustabdyti Gedimino ketinimus,
krikštytis. Tokią intrigą ir dviprasmiškumą būtų galima labai įdomiai įvelti į fantastinį istorinį romaną apie senovės Lietuvą. Taigi, Eglės pasaka nėra apie romantinę meilę tarp žvejų dukrelės ir žalčių karaliaus. Ji yra apie šeimininę pareigą, kuri pranoksta bet kurią individų svajonę ar norą ir kuri suteikia žmogui jo orumą, jo gyvenimui suteikia prasmę ir tikslą. Kaip tokia išvada padeda, kuriant fantastinį istorinį romaną apie senovės Lietuvą? Pažiūrėkime į gan garsų kūrinį parašytą Eglės pasakos pagrindu. Tai Salomėjos Nėries eiliuota pasaka apie Eglę Žalčių karalienę. Man jį visada patikdavo, labai gražiai parašyta. Ja išmokau atmintinai. Bet jausdavausi nepatogiai skaitydama tam tikras dalis. Nežinojau kodėl. Mat Salomėja Nėris sukūrė 20 amžiaus romantinę pasaką. Ji nebuvo ištikima senoviniai pasakos pasaulėžiūrai ir todėl buvo esmiškai nenuosekli. Pažiūrėkime, kaip 20 amžiaus požiūris iškreipia senovės pasakotojos mintį ir padaro pasaką nesuprantamą. Pavyzdžiui, aprašydama, kokiais žodžiais Žilvinas ant jūros kranto pasitinka Eglę, Salomėja Nėris rašo: dėkui, mylimoji, žodį, kad laikai. Ar Žilvinas tikrai tiki, kad Eglė pas jį atvyko norėdama savo pažadą ištesėti? Juk ji tą pažadą buvo užmiršusi ir žalčiams pasiuntiniams atvykus nenorėjo išeiti iš tėvų namų. Žaltys tai turėjo suprasti. Ir dar, Žilvinas Eglę vadina mylimąja. Tuo būdu Salomėja Nėris įtaigoja, jog Žilvinas buvo seniai pamilęs Eglę ir seniai jos pasiilgęs ir iš tiesų Salomėja Nėris šitais žodžiais paaiškina, kodėl Žilvinas Eglei pasipiršo. Citata. Sako jis: tą kartą tu mane šaukiai, kai brolių nubarta pajūry verkiai, ašarėlis sūrios krito vandenin, jos mane užbūrė kerinčią ugnim. Baltijos aš vėjas, jūroj gyvenu, aš tavęs ilgėjaus daug naktų dienų, akis man ištyso, ak, tu pas mane, supsiu tave visą meilę ugninę. Tai tikrai 20 amžiaus romantiškas požiūris. Mums patogus, suprantamas, priimtinas. Tačiau senovėje jauni žmonės susituokdavo iš reikalo. Jaunikiui reikėdavo darbščios šeimininkės, ūkiui prižiūrėti. Pasiturintiems reikėdavo sujungti žemes, kad jos būtų našesnės ir panašiai. Tik susituokus atsirasdavo meilė ir nauja šeima. Priešingai negu dabar. O kai Žilvinas aiškina Eglei, koks laimingas bus jos gyvenimas su juo, Salomėja Nėris šitai prašo: turtų man be galo, jų nesuskaitau, perlais ir koralais puošiu kaklą tau. Nežodžiu apie šeimos židinį, kurį sukurs, lyg svarbiausias dalykas lepinti Eglę. Senovės pasakotoja ne tai pabrėžia, kai kalba apie Eglės ir Žilvino gyvenimą. Ji tik paaiškina, jog Eglės ir Žilvino šeimininis gyvenimas yra laimingas. Jiems gimsta 4 vaikai. Ne Eglės lepinimas, ne Žilvino aistringa meilė pasakotojai svarbu, o tai, kad jie sukuria šeimą. Jie apie tą rašo, tik.
Arba vėl, aprašydama brolių elgesį su drebulė ir drebulės baime, Salomėja Neris šitai prašo. Upeliu jai teka ašaros graudu. Drebulė pasako, žilvinas vardu. Aižo gyrė juokas, kruvinas šurpus, skambina apuokas pragaro varpus. Salomėja Neris sulygina brolius su velniu. Anot jos, broliai iš piktos valios, iš neapykantos žalčiui, iš pagiežos žaltį nužudo. Tačiau senovės lietuviai pasakotoje neiškelia šetoniško motyvo, nekalba apie neapykantą ar pagiežą, jį tik iškelia brolių meilę sesutei, jaunystėje patirtos šeimininės laimės ilgesį ir žalčio svetimumą. Be abejo, broliai negerai pasielgė, tačiau pasakotoje jiems nepriskiria šetoniško ar pragariško akstino. Manau, kad darosi aišku, kokia buvo senovės lietuvių galvosena, kurią atspindi Eglės pasaka. Ir darosi aišku, ko turime vengti tą galvoseną pristatydami. Dabar galim truputį pagalvoti apie romano fabulą. Kiek laiko liko, Eligijau? Matėme, kad kuriant autentišką romaną apie senovės Lietuvą, reikia prisiversti žiūrėti į pasaulį ne savo, o senovės lietuvių akimis. Taigi, kuriant tokį romaną, reikia sugalvoti reikalą, kuris priverstų Žilviną pasipiršti žvejo dukrai. Gerai, dabar mes jau kartu kurkim šitą knygą. Čia daug erdvės vaizduotei, nes senovės pasakotojai tai nerūpėjo, ji nebuvo fantazijos kūrėja. Tai jei Žilvinas ne iš romantiškos meilės pasipiršo Eglei, kokį galime sugalvoti reikalą? Galime pasirinkti ir šitokį aiškinimą, kur aš pasirinkčiau. Nebeliko žaltienių. Arba jų liko labai mažai. Žalčių gentis be žaltienių išnyks. Norėdami savo gentį išgelbėti, žalčiai sugalvoja ieškoti patelių žmonių tarpe. Čia susidūrėme su problema, kuri ilgai mane kamavo. Kol pagaliau jos neišsklaidė mano dukra Žara, fantastinių romanų mėgėja. Ar Žilvinas yra žaltys ar žmogus? Kaip jis gali gyventi pilyje po jūra? Iš tiesų, kaip Eglė gali gyventi pilyje po jūra? Kaip Žilvinui gali gimti vaikai iš moters? Ar jo vaikai yra žalčiai ar žmonės? Žara mane nuramino, paaiškindama, jog fantastiniame romane nereikia detaliai paaiškinti fantastinių būtybių biologijos. Reikia tik tiek paaiškinti, kiek reikia, kad būtų galima pasakojimą įtikinamai išvystyti. Todėl iškart reikia padaryti skirtumą tarp paprastų žalčių ir žalčių dievo pasiuntinių. Tų, kurie galėjo perimti žmogaus pavidalą. Ne visi žalčiai tą galėjo daryti. Galima pamąstyti, koks ryšys galėjo būti tarp žalčių pasiuntinių ir žalčių paprastų gyvių. Gal jie visi iš kiaušinių išsiperėdavo kartu ir jautėsi kaip broliai. Tik gal Žilvino vaikai gimė kaip žmonės iš moters ir tuo būdu neturėjo to artimo ryšio su žalčiais, kurį turėjo jų tėvelis. Jei romanui reikia truputį humoro, čia būtų galima sugalvoti juokingų pokalbių tarp rimto Žilvino ir žemiškojo brolio žalčio. Tikro žalčio. Taigi, grįžkime prie Žilvino pasipiršimo. Sakėme, kad gal išmirė daugelis žalčių patelių.
aišku, ne paprastų žalčių patelės išmirė, o Dievo pasiuntinių žmonos. Bet kaip jos išmirė? Čia galim panaudoti lietuvių mitologiją bei istoriją ir geografiją. Žalčiai lietuvių mitologijoje buvo gyvastingumo nešėjai. Galim įsivaizduoti, kad anksti pavasarį žaltienės iškeliaudavo upėmis į Lietuvos gilumas atliktamos apeigas, kurios skatino gamtą atgimti, skatino gyvūnus poruotis ir panašiai. Jos plaukė upėmis žalčių pavidale, o išlipo ant žemės jau moterų pavidale. Buvo gražios, gracingos, dainavo melodingas dainas. Taip pat žinome, kad vikingai nuo 7 amžiaus keliaudavo Lietuvos upėmis gilyn į Lietuvą. Pavyzdžiui, ant Šventosios upės kranto randasi Apuolė, senasis piliakalnis, kuris 9 amžiuje buvo užpultas vikingų karaliaus Olofo. Kas atsitiktų, jei vikingų būrys atsitiktinai atsidurtų žaltienių pavasarinių apeigų aplinkoje? Panaudokit vaizduoti, aš nenoriu apibūdinti. Manau, kaip tik toks susitikimas galėtų nulemti žaltienių tragišką žūtį. Taip? Taigi, įsivaizduokime, kad žalčiai rūpinosi savo genties išlikimu. Žaltienių žūtis iš tiesų turėjo būti žiaurus smūgis, tačiau lygiai skaudus smūgiai jų gyvavimui turėjo būti kuršių bei prūsų likimas. Abi šios baltų tautos gyveno ant Baltijos jūros kranto ir panašius dievus išpažino, gerbė žalčius kaip dvasinės būtybės. Kuršiai Gedimino laikais dėl kalavijuočių puolimų jau buvo faktiškai išnykę, buvo įsimaišę tarp Latvijų ir Žemaičių. O prūsai dėl kryžiuočių agresijos baigė išnykti, o jų žemėse paplito krikščionybė. Nei kuršių, nei prūsų žemėse nebebuvo garbinami pagoniški dievai. Žalčiai buvo ten praradę savo įtaką. O Lietuvoje tais laikais vyko arši kova. Kryžiuočiai ją puolė, norėdami ją užvaldyti. Su jų valdžia kartu ateitų krikščionybė ir pagonybės žlugimas, taip kaip prūsuose. Jei žalčiai rūpinosi savo genties išlikimu, kryžiuočių bei kalavijuočių keliamas pavojus turėtų jiems lygiai rūpėti. Ką jie apie tai galėtų daryti? Ar jie perėmė žmogaus pavidalą, kovojo petys į petį lietuvių pusėje prieš kryžiuočius? Ar jie dalyvavo gynybos pasitarimuose su lietuvių karvedžiais? Gal jie net pažinojo Gediminą, bandė jį įtakoti? Prisiminkime, kad čia yra fantastinis istorinis romanas. Galim panaudoti vaizduotę. Kokie santykiai galėjo būti tarp Lietuvos valdovo Gedimino ir žalčių karaliaus Žilvino? Norėdamas Lietuvą apginti nuo kryžiuočių, Lietuvos valdovas Gediminas planavo priimti katalikų tikėjimą ir krikštyti Lietuvą. Tas ketinimas kėlė tokią pat grėsmę žalčiams, kaip ir kryžiuočiai. Vienaip ar kitaip, jų įtaka išnyktų kartu su pagonybe. Kaip jie reaguotų į Gedimino ketinimus? Kokį vaidmenį šioje istorinėje dramoje galėtų atlikti žalčiai ir jų karalius Žilvinas? Žalčiai turėjo suprasti, jog jų kova už pagonybę Lietuvoje bus žudbutinė jiems. Ar supratę Gedimino ketinimus, jie susijungtų su kryžiuočiais ar stačiatikiais? Tačiau žalčiai yra Dievo pasiuntiniai. Ar jie gali ištesėti politinius planus, kurie nukreipti prieš pagonis, jų tarpe ir Gediminą? O gal jie supras, tai čia toks, žinai, konfliktas. O gal jie supras, jog jų dienos suskaičiuotos kaip tik todėl, kad Gediminas linkęs krikštytis? Ir supratė, priims savo tragišką likimą. Galime net įsivaizduoti holivudišką sceną, kurioje Žilvinas žūna ir jo žmona beveikai tampa medžiais.
sceną, kuri galėtų simbolizuoti pagonybės baigtį. Jei Gedimino laikais stovime ant pagonybės baigties slenksčio, kaip tai pergyveno paprasti lietuviai pagonys, pavyzdžiui, Eglės broliai. Kaip žvėjai, jie turėjo keliauti į turgus ir ten susitikti su įvairiais žmonėmis, ne tik pagonimis, bet ir pagonimis, kurie buvo girdėję apie svetimą tikėjimą, net ir su tokiais, kurie jau buvo pakrikštyti. Iš viso Eglė turėjo 15 brolių, galim įsivaizduoti, kad jie įvairiai reagavo į šią svetimą įtaką. Vieni galėjo stoti į kovą prieš kryžiuočius, kiti galėjo užsidaryti savo uždarame ratelyje, dar kiti galėjo susižavėti pasakojimais apie nuotykius ar net apie svetimą tikėjimą. Tačiau reikia prisiminti, kad šeimininė meilė bei pareigingumas turėjo būti tai, kas jų sąžiniai garsiausiai kalbėjo. Dabar pagalvokime apie kryžiuočius. Žinome, kad į riterių vienuolių gretas stodavo kilmingųjų šeimų jaunesnieji sūnus, kurie atsisakydavo paveldo ir tikėjosi gyvenimą sukurti ordinę. Kaip ordino nariai, jie duodavo celibato, kuklumo ir neturto pažadus. Daugelis riterių prisijungė prie ordino tam, kad užsitikrintų pragyvenimą ir pensiją. Juo sėkmingesnė jų grupė kovose, tuo daugiau turėjo turtų ir tuo patogiau galėjo gyventi. Buvo ir tokių riterių, kurie ieškojo nuotykių ir mėgo kovoti. Kadangi ordinas krikštijo kardu, tokiems ordino gyvenimas labai tiko. Buvo ir tokių riterių, kurie labiau domėjosi malda ir evangelizacija. Kadangi ordinas pagrindė buvo vienuolių organizacija, tokiems ordino gyvenimas taipogi labai tiko. Buvo ir karjeros riterių. Jie norėjo iškilti riterių karių hierarchijoje. Jie domėjosi politinę galę. Hierarchijos viršūnėje buvo didysis magistras, o greta didieji pareigūnai. Puikiai atlikdami užduotis ir įsigydami hierarchijos viršūnių pasitikėjimą, jie galėjo tikėtis vieną dieną tapti viršūnės dalyviais, ar bent įtakotojais, ar padėjėjais. Dabar pagalvokime apie stilių. Iš kokios perspektyvos rašyti tokį fantastinį istorinį romaną? Iš visą žinančių pasakotojų perspektyvos, iš nuotykių ieškotojų ar gal pamaldaus kryžiuočio perspektyvos, o gal iš Žilvino ar Eglės brolių perspektyvos, o gal iš visų perspektyvų. Man labiausiai patinka pastarasis variantas, nes leistų kiekvienam personažui kalbėti savo autentišką kalbą. Kai bus rašoma apie kryžiuočių, iš kryžiuočių perspektyvos bus galima gyvai pabrėžti lietuvių gamtos, pasaulėžiūros ir fantastinių būtybių svetimumą. Kai bus rašoma iš Žilvino ir Žalčių perspektyvos, bus galima lietuvišką pasaulėžiūrą ir aplinką pristatyti kaip savitą, nesvetimą. Ir taip toliau. Kai bus rašoma iš brolių perspektyvos, bus galima apibūdinti jų pasaulėžiūrinę kaitą bei vidinį konfliktą patirtą tarp pareigos jausmo ir svetimos įtakos patrauklumo. Dabar aš čia norėčiau paskaityti, čia angliškai bus, nes angliška knyga. Pasiklausykime, kaip galėtume pristatyti nuotykių ieškotoje riterį. Ir čia būtų ištrauka iš senos miške netoli Pilėnų, kur vyksta pilies apgultis. Without looking, I knew my sword was piercing the skin on his neck, drawing blood. The other two stood stock still, hands tensed on sword hilts, eyes locked with mine. The call of a cuckoo broke the silence. Definitely not the cheerful call of a Saxon cuckoo. Some strange echo effect in this god-forsaken forest made it sound more like the wail of a ghost, making the guy on my left tense and jittery. Normally, all three would have been dead by now,
The guy on the ground was a millimeter away from a pierced jugular, basically dead meat. A quick thrust into the gut on my left, a backward slash to the knees on my right, followed by a thrust between the shoulder blades as he collapsed. Easy. What stopped me was the fact that there were more of them behind me, and I didn't know how many. If it were four or five, I could handle them. A roll behind the trees for a quick check would be all I'd need. But I had a feeling there were more than five, a lot more. The guy on the ground must be very important. They really cared about what I did to him. The irony was that just moments ago, I had been complaining to my older brother, Horst, about being bored. O dabar pasiklausykime, kaip būtų galima pristatyti Žilviną. Čia ištrauka iš scenos, kur Žalčių vyresnieji priima Žilviną kaip karalių. O buvęs karalius buvo jo brolis, kuris dėl įdomios priežasties dingsta. The elders rose to greet me, then genuflected on one knee, foreheads touching the other. They were greeting me as king, confirming the end of the transition. Lord Alaušas, the oldest of them all, remained standing as the others resumed their seats around the council table. And when will you leave me, Lord Alaušas, the wisest of our kin? When will you abandon me, your wisdom disappearing forever into the waters of my kingdom? I shook my head, clearing my mind of these mawkish and unworthy thoughts. Oh, but you must accept our homage, my lord, for as you stepped into the hall, you became our king. The transition is ended. He had misunderstood the meaning of my gesture, but I felt I should not point out his mistake, nor indeed dwell on it in any way. Rather, I should listen carefully and identify that which would bind them to me. My king, after much debate, we have arrived at a unanimous decision, and we need your concurrence. Lord Alaušas's air of gravity did not bode well. I glanced at my brother, hoping for a hint of explanation in his eyes, but he was gazing into the distance, listening to a voice only he could hear. Without wives, we are a dying race. We must think of the future. Who will care for the serpents when we dissipate? Who will cherish this domain, keeping it fertile for all souls? That was the central problem of our people. Without wives, we had no real future. But his remarks were not logical. No one can create a wife or daughter from thin air. Not wishing to offer false hopes, empty promises, or maudlin sentiments to hide my impotence in this matter, I remained silent. Dažnai rašoma, jog prie vėlyvo Lietuvos krikšto prisidėjo gamtinės aplinkybės, miškai ir pelkės. Jie sukūrė natūralias užtvaras, kurios nulėmė lietuvių uždarumą, atskirumą, griežtą pareigingumą. Negalime užmiršti ir upių, kurios padėjo kryžiuočiams įsiskverbti gilyn į Lietuvą ir ten pasistatyti pilis. Būtinai reikia įtraukti ir alkakalnius, alkavietės bei alkas ir šventąją ugnį prižiūrinčios pagonės pareigūnus, kurie taip pat rūpinosi pagonišką bendruomenę, vadovavo laidotuvių bei kitom apeigom. Jau minėjome, jog tokio romano centre turi būti tikėjimo klausimas. Kaip lietuvių tautoje krikščionybė pakeitė pagonybę? Žinome, jo Gedimino vertėjas buvo lietuvis krikščionis Henekinas, buvęs pagonis. Kaip jis atsivertė į krikščionybę? Reikia prisiminti, jog jis gyveno Vilniuje, kur buvo keletą krikščioniškų, turbūt nelietuviškų bendruomenių. Gediminas stačiatikiams pastatė vieną bažnyčią, o katalikams dvi. Bendraudamas su įvairiais vienuoliais ir tarpininkaudamas tarp jų ir Gedimino, Henekinas galėjo išmokti apie katalikų tikėjimą ir jį priimti. Tačiau tai yra vieno išsilavinusio lietuvio pavyzdys. Žmogaus, kuris turėjo daug progų susipažinti su Kristaus mokslu.
O kaip apie kaimiečius bei kilminguosius, kurie nesigilino į krikščionišką tikėjimą? Kaip apie Gediminą? Koks buvo jų atsinešimas į krikščionybę? Reikšmingas buvo Gedimino pakartotas tolerantiškas pasisakymas, jog visi garbina vieną Dievą. Krikščionys savaip, stačiatikiai dar kitaip ir pagonys vėl kitaip. Iš jų pasisakymo atrodo, jog jo religijos sampratoje svarbiausia buvo ne mintis ar ideologija, bet papročiai, ne tai, ką religija mokė, bet tai, kaip Dievas buvo garbinamas. Jei religija buvo sutapatinama su papročiais, tai nenuostabu, kad pareigingiems pagonims atvertimas į svetimą tikėjimą buvo vertinamas nepalankiai. Ir nenuostabu, kad 1341 metais atvira krikščionių nepagarba lietuvių papročiams paskatino dviejų pranciškonų vienuolių grupių ir trijų stačiatikių lietuvių dvariškių žudynės. Nenuostabu ir tai, jog Kristaus žodis ilgainiui kaimiečių buvo derinamas su senaisiais pagoniškais papročiais, su ugnies garbinimu, su pagarba žalčiams, beisiniems ažulams ir panašiai. Šie papročiai jų akise nesikirto su Kristaus mokymu. Jie buvo senolių palikimas ir kaip toks turėjo būti gerbimas bei tausojamas. Kaip įtraukti tokį lietuvių požiūrį į romanų pasakojimą? Galim įsivaizduoti vienuolį, kuriam rūpėjo Kristaus mokslas, kuris nepaisė pagoniškų papročių, bet tolerantiškai juos priėmė skelbdamas Evangeliją. Įsivaizduoju, jog tokiam vienuoliui galėjo pasisekti iš pagonių išgauti švento Petro ištartą tikėjimą. Tu turi amžinojo gyvenimo žodžius. Toks pagonis, paveiktas šventosios dvasios, gali grįžti prie pagoniškų apeigų, taip kaip senovės žydai galėjo grįžti prie žydiškų apeigų, bet jau būti iš esmės pakeisti. Tokį vienuolį galime sugretinti su pamaldžiu vienuoliu, kuris pasipiktina pagoniškomis apeigomis ir jas draudžia, sukeldamas pyktį ir priešiškumą pagonių tarpe. Ir kai kunigas, kaip jau Bau kalbėjo, atsimenat, jis sakė, buvo nesusipratimas, atėjo misionieriai ir mums sakė, mes garbinam tik vieną Dievą, nes jie manė, kad jie savo prosenelius garbino. Tai, žinai, o kaip su Gediminu, ar jį paveikė Kristaus mokslas? Viename vienuolių laiške minima, jog Gediminas atsisakęs užmojo krikštytis visą naktį verkė. Ar jis verkė dėl to, kad buvo pamilęs Kristaus žodį ir labai gailėjosi, kad dėl kryžiuočių puolimų turės atsisakyti krikšto? O gal jis verkė iš frustracijos, kad jam vis dėlto nesiseka išgauti paramos iš popiežiaus prieš kryžiuočius? Galime neatsakyti į šį klausimą. Vienaip ar kitaip Gediminas liks patraukli figūra, o jo žūtis tragiška. Tai tiek norėjau iškelti minčių ir baigdama paklausiu. Ar toks romanas būtų apie Eglę Žalčių karalienę? Ar būtų tikslu jį pavadinti Eglė, Queen of the Sea Serpents? O gal tiksliau būtų pavadinti The Mists of Paradise? Ne todėl, kad Lietuvoje būdavo rojus, bet todėl, kad Lietuvoje būdavo dausos ir jos dingo. Gerai, dabar. Kiek aš ilgai kalbėjau? Gerai, dabar aš žinau, kad čia yra žmonių, kurie yra daug galvoję apie šią pasaką ir turi įdomių minčių. Tai, pasakykit savo mintis arba savo, žinai, klausimus, pastabas. Taip.
Mano žmona, aš turėjau omeny vieną klausimą, atsakė, tokio durnaus klausimo neklausk. Mano klausimas buvo, kaip buvo, tiesa, aš daug esu skaitęs science fiction visą gyvenimą, kaip ar tie vaikai buvo gyvačiukai, žalčiukai, ar jie buvo žmonės, bet jūs atsakėt, kaip jūsų dukra Žara sakė, žinai, don't think about it too much. Tad aš pasakysiu, aš įsivaizduoju, kad jie buvo žmonės ir jie, jų akis buvo apvalios ir turėjo tokius apvalius ženklus aplink akis, taip kaip žalčiai. Gal ne klausimas, bet kai jūs iškėlėt įvairių klausimų, aš pradėjau galvoti, kokio amžiaus buvo tie vaikai, kai tie dėdės juos kankino. Ir jeigu drebulė buvo pati jauniausia, pagal pasakos eigą, jinai turėjo būti mažytė mergytė, ar ne? Buvo aštuonių, ąžuolas buvo aštuonių, ir tada septynių, šešių, penkių. Penkių nėra labai maža. Bet jo, yra maža mergaitė ir jį elgėsi kaip maža mergaitė. Tai man pavyzdžiui, aš niekad nepagalvoju apie vaikų amžių. Aš kažkodėl, kai skaitydavau, aš įsivaizdavau, kad jie buvo like teenagers. Ne. Nežinau kodėl. Bet kai pagalvoji, tai man tada tų dėdžių elgesys pasidaro dar baisesnis, kadangi kaip tu gali 5 metų mergytę, taip terrorizuoti. That's super terrible. Ji turi atsakymą. Gerai. Aš turiu atsakymą. Anksčiau buvo priimtina tą daryti. Ir nebuvo kankinimas, nebuvo žiaurus. Ir jie net nemušė drebulės. Jie parodė rykštę ir sakė, tu nori gauti? Ir jis sakė, ne, jo vardas Žilvinas. Ja. Berniukai tai, žinai, gavo mušti su rykšte, bet kai negavo vardo, tai jie bandė, einam kito paklausti, einam trečio paklausti. Ja. Rima. Labai įdomus požiūris man, ta prasme, nebūtinai aš sutinku su viskuo, ką tu čia sakėjai, bet požiūris, ir labai įdomu pažvelgti ir panagrinėti iš visų skirtingų pusių tą pačią pasaką, aišku, dabar man dar kokį 100 kartą nuostabiai suskambėjo Salomėjos Nėries žalčių karalienė, kurią aš irgi mintinai mokėjau, dabar vėl eisiu skaityti, nes užmiršau. Ten buvo visai kita užduotis jos, ne perduoti tą pasaką, nes kiekvienas kitas meno kūrinys negali tik perduoti tą, jie turi turėti savo požiūrį. Ir ten, kaip nagrinėja tą konkretų kūrinį, sako, ten moters emancipacija ir moters iškėlimas yra, ko toj senoj pasakoj visai nebuvo. Bet tą, ką tu skaitėjau parašiusi, man labai gražiai nuskambėjo. Tikrai, tik rašyk, nesvarbu, kaip ten teisingai ar neteisingai, negalvokim daug, kaip Linas Vaitkus sakė, ar tavo duktė, ar aš irgi ten bandau rašyti. Ir jeigu pradėsi visas detalės eiti, tai iš fantastikos gausis nesąmonė, ne? Kodėl įvyko tas, kodėl, who cares, įvyko. Ačiū. Ačiū. Aš turbūt įstikišiu, kur nereikia. Man labai įdomu, kad ir žinoma, čia ateitininkų stovykla ir labai tinka, kad tavo romanas turi krikščionybę. Man būtų labai įdomu sužinot, kokią galią tada lietuvių galėjau turėti dievai. Nes aš pasakysiu, man visada tas mitologija daug daugiau priminė graikų mitologiją. The brutality, žinai, the blood spilling, gali pasidaryti iš gyvulių ar gamtos įraškė, kad gali pasidaryti dievai, pasidaryti žmonės ar gyvuliai, pavyzdžiui. Ir tas labai dažnai vyksta. Ir kad graikų mitologijoje yra tiek daug, reiškia, moterų ypatingai, kurios yra
pavirčia dievai į medžius. Tai man įdomu, ar ta krikščionybė, su kuo aš pilnai sutinku. Ir čia tik tai aš sakau, kokia mano visada buvo įtaka apie mitologiją ir Eglę Žalčių karalienę, kur man visada buvo labai, labai įdomu. Aš sakiau, aš net norėjau pastatyti anglų kalboj kur nors. Bet su kuo aš sutinku, kad reiškia buvo the other. Tas yra labai įdomi tema. Už tai, kad tikrai čia atplaukė visai kita tapyba, sakyt, žinai. Tapatybė. Tapatybė, ačiū visai ir, žinai, nežinoma visai tapatybė. Dar yra ir yra mitologijos knygų, apie kurį analizuoja ne tik tai graikų mitologijas, bet ir kitų kalbų. Ir labai daug kreipia dėmesio, ir čia man atrodo daugiau yra Freudian, ką tai reiškia, kad daug pasakų vyksta po vandeniu, žinai, with extraordinary sexual, žinai, undertones. Tai tik aš norėjau pasakyti, kad man įdomu, kad pasirinkai krikščionybę, žinai, vis-a-vis pagonis. Taip. Alio, man neaišku, kaip tos patelės iš tikrųjų žuvo. Jos ir kodėl... Papasakosiu vėliau. Yra labai žiauru. Aš pradėjau įsivaizduoti, bet tada nustojau. Tai paaiškinsit vėliau. Gerai. Ir knygoj bus aprašoma. Jokių būdų ne. Pirmoji vietoj ta pati mintis apie pareigingumą, apie tą pareigą, ištikimybę šeimai, tą lojalumą lietuvišką. Vaikams neįdomu, čia nėra nuotykiai. Ir apie tą smurtą, nes istoriją mes įtrauksime. Mes žinom, kiek smurto buvo Gedimino laikais. Tai... Ne, čia suaugusiems. Aš taip galvoju, kad padarėm didelę klaidą pakviesdami Mirgą. Pradžioj, tai yra gale stovyklos. Čia turėjom daryti beveik vieną iš pirmųjų, kad būtų laiko visą savaitę apie tai kalbėti ir visą tą įsivaizduoti. Nes reiškia, kai pakvieti filosofę išrašyti fantazinę knygą, tai nėra tie klausimų, yra tiek tenai, kad aš pasakysiu, čia yra, žinai, beveik filosofinis veikalas, ne? Ir aš, tu padarėjai tokią hybrid, ne, iš tikrųjų, nei Eglė Žalčių karalienė, nei filosofinė paskaita, ne, paprastai daug klausimų, kaip, kodėl ir kas, ne? Ja. Tai va, tai vienas žodžiu, man atrodo, kad būtum, tave, žinai, turėjo pradžioj, tai būtum galėję visą savaitę, žinai, grinėti ir prieit tam tikrų išvadų. Tai tik tai tiek reiškia. Bet man labai patiko ir aš toks patenkintas, kad man tokia, žinai, idėja fantastinė iškilo. Tai Mirga, labai ačiū, klausyk. Prašau, malonu. Kiek pasakai įdėta darbo čia yra, kiek parašyta ir viskas išrašyta, aš pasakysiu, čia tikrai nuostabu. Labai ačiū. Ir tai čia mūsų taip jau beveik toks uždaramasis. Vieną dalyką, kurį aš taip jau vis nelabai mėgstu kelt, bet vis dėlto dar pasakysiu, kad vienu žodžiu, prieš išvažiuodami reiškia, vis tiek yra vokelių, yra lapelių. Juos užpildykit ir jeigu 20 žmonių, maždaug taip po 100, reiškia padarytų, tai mano naktys būtų ramios ir man nereikės, reiškia, apie žalčius galvoti, reiškia, ir kraujo liet. Tai va, tai vien žodžiai tik tiek. O šiaip tai vakarienė yra už maždaug, mažiau negu už 10 minučių. Pasiliek klausyk, taip jau išėjo. Nu, klausyk, kaip tau išeina, bet mes tikrai mielai lauktumėm. Aš nežinau, kad
žinai, būtumėm padarę tavo pirmiau. Ir paskiau kalbėję grįžę atgal į šituo, žinai, tokią realybę apie Vietnamą ir visą kitą, ne? Būtumėm sukeitę. Mirga čia buvo jau maždaug apie 12:01. Ir vienu žodžiu, mes daug laiko praleidom šnekėdami apie tai. Ir galėjom jau diskutuoti. Gerai, tai eikim vakarienės ir pasimatysim apie 8:00, gerai?